Ai, pamiršau vakar pasakyti, kad pas mane palapinėje atsirado techninių deformacijų. Apšiko mano palapinė. Čia. Oi. Čia, žodžio. Sėkmė garantuota. Nu, daugiau techninių deformacijų nėra. Ne, tai gerai. Čia ne pirmas kartas, atsimenu. Na, irgi kažkur buvo apšikę. Irgi viskas gerai. Vienintelis, kas buvo įvykę, tai kelionės pabaigoj man paplyšo dugnas. Teko lopyti. Daugiau čia su ja viskas gerai. Žinoma, jinai apsinešus ir panašiai. Man Armir civiliam siūlė, sako, gal tu nori atsinaujinti savo palapinę? Sakau, ne. Šitą mažylę pramėgau 200 naktų Skandinavijoje. Ir dar atvarysiu su ją šitą kelionę. Nu, tada jau galėsiu pasikeisti. Nes visgi jau atsirado tokie niuansai, kaip pavyzdžiui, anksčiau nereikėdavo šitų koliukų šoninių įsitempti priekį ir galą. Galą įsitempi, priekį įsitempi ir tada čia jau stogas įsitempia. Tada vanduo nubėga. Jeigu to nepadarai, kondensatas kyla, žodžiu, drėgmė lieka ir pradeda man kapsėti ant miegmaišio. To anksčiau niekad nebuvo su... Ta prasme, Skandinavijos kelionė man to nebuvo, bet nėra ko norėti. Aš jo jau pragyvenau daugiau negu pusę metų. Tai vien jau pagalvokite, kiek išstatymų. Aš jau turėtų minį, kad 200 naktų joj praleidau, tai 200 su pakavimu, 200 išpakavimu. Tada dar čiučiut Lietuvoj, na ir dabar. Tai jos jau stažas turbūt čia daugelio žmonių per visą gyvenimą nėra tiek mėgoja palapiniai, tai bet kokiu atveju best of the best. O, ir manęs atskrenda. Nu ne, ne, hebra, aš dar nežvejojau. Dar nepakuokit manęs. Jo, šiaip ką pastebėjau, Vokietijoje ir sraigtasparnių nemažai, bet dar daugiau naikintuvų. Bet naikintuvai labai aukštai skraido, nežemai. Tai tiesiog girdi tolumą vūžę. Nepavyksta taip aiškiai pamatyti naikintuvo. Laiko užtrunka. Tokį kadrą pasidaryt. Droną tai pradžiui pasikėliau iš baidarės nuo pat saulės panelių. Buvo toks kaip tiesus pagrindas. O nusileisti irgi galvau ant saulės panelių, bet truputį rizikinga, nes baidarė visą laiką juda, srovė yra. Iššoviau greitį krūmus ir į ranką nusileidau. Nes ant baidarės nuleis droną, nu... Tikrai yra ką veikti. Gal ateityje ir teks, bet dabar, kai buvo va tokia galimybė, tai pagalvojau, ai, gal biški saugesnį variantą renkuosi. Aišku, galima ir irkluojant tą droną taip pagauti ir nuleisti ranką, bet
po truputį, reikia įgūdžių. Iš baidarės viskas sudėtingiau. Aišku, blogiausia atveju, čia iš Dunojaus eina abiejose pusėse po keliuką. Žvirkeliai kažkokie dviračių takai. Tai, nu, galėtum tada ant jo gražiai nuleisti. Tarp šakų čia kaip nors įsipaišyčiau. Tada išlipi į krantą ir susirandi tą droną. Visą laiką reikia upėje žiūrėti į priekį, kas tavęs laukia, nes tavęs rovė neša. Tai kartais patogu pasikelt kažkur ir tu matai tolimoj kažkokią aikštelę, erdvę ar šiaip kažkokią salelę, kur patogu tau ten būtų nuleista droną, tai čia kol plauki suskraidai, po to į priekį nuleidi, da plauki ir pasiemi. Su dviračiu biški kitaip viskas. Tu gali užsidėti follow, visą laiką seks nulipsi, ant to pačio asfalto nusileisi ir viskas paprasčiau. Čia tikrai žemai skraido. Labai žemai. Čia kaip suprantu, nusileidimo aikštelė kažkur yra. Geras. Čia man irgi dūmų padavė. Ką? Dar viena užtvanka. Varom. O, prie šliuzo. Veiksmas vyksta. Judesys. Kažką čia kranas kelia. Nu, ką čia darom, kebra? Va, vakar identiškai vietoj miegojau. Nesvarbu, šliuzo neužblokavo. Tai va, matot, kiek jau užsankų man pavyko praplaukti ir šiaip visokių kliučių. Kliūtės tai yra geltonos žvaigždutės. Žalios vėliavėlės yra mano nakvynės vietos. Tai va, dabar esu čia. Dabar per šitą persikelsiu. Kur yra? Šitą persikelsiu, gal čia visai greitai, nes dabar vanduo sukilęs, tai tik tais šliuzus reikia užsidaryti. Kas toliau čia nes manęs laukia? Tai dabar bus tokia biškilgesnė distancija. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ir Regensburge aš stoju pas šeimyną. Ar ne, maišau. Eaglestadė aš stoju. Lema, aš kaip viską maišau, ta prasme. Bet jo, nu tai sakykime, skaičiuojame apskritai Vokietijų užtvankas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Viskas. 11 užtvankų liko, po pasau prasideda Austrija. Austrija čia bus dar siena su Slovakija. Biški vėliau. Nu ir bus vada čia naės šiaip tų užtvankėlių, bet jų tarpas toksai retesnis, tai nebus gal taip žiauriai. Po to iš viso apmažės. Po to dar čia pora. Ir šitos paskutinės. Čia karštieji vartai tie. Jei neklystu, ar kaip ten vadinasi. Tai čia bus tarp Serbijos ir Rumunijos.
Ir nuo ten jau pro Bulgariją, vėl Rumuniją, Moldovą, Ukrainą ir čia neužtenka, čia yra finišas. Va, žiotis. Tada iš žiočių aš paplauksiu per jūrą, pakrantę ir mato čia nai sieną ir aš vėl esu Rumunijoje. Atplauksiu į Rumuniją, nežinau, kažkurį tašką, kur būtų patogesnis susisiekimas. Čia distancijos nėra didelės, nu sakykime čia 10-20, nu porą dienelių, diena paplaukimo. Aišku, reikės oro užtaikyti ir tada iš Rumunijos mane kažkas pasims. Tai va, pabiškį judu, jau tokį sunkų etapą neblogą praėjau. Dabar biški bus lengviau. Ką, šokam šliuzą. Peace. Nu ką, šliuzas leidžiasi. Tik kad dar vienas sraigtasparnis praskrido. Ir dėka mano vieno sekėjo, Dariau, ačiū už info. Donau Worth. Nežinau, taip tarės miestas. Ir čianais yra ir bus didžiausia sraigtasparnių gamykla pasaulyje. Ne pasaulyje, Vokietijoje ir antra pagal dydį pasaulyje. Tai štai kodėl čia tiek daug tų lėktuvų, naikintuvų, sraigtasparnių. Patomai viską testuoja, gamina. Nu jo, įdomu. Įdomu būtų apsilankyti, bet ten turbūt taip paprastai nepateksi. O žinant su vokiečių taisyklėm ir visas kaip čia nais vyksta, tai turbūt dar registracija ir į turą truktų kelias dienas. Bet jo, būtų įdomu tikrai. Lėktuvus gamina naikintuvus. Bomba. Nu, sakyčiau, šitas šliuzas vidutinio tokio greičio. Tiek nusileido. Šaukiau tos vokietukus, kad pagelbėtų, nes tada man nereikėtų čia nais laukti. Aš galėčiau baidarį ramiai sėdėti, jei atidarytų vartus ir viskas. Bet, tipo, ką? Tipo, per statybos konstrukcijas negirdė, ką aš jiems sakau. Esu, tiek to, pats pasidarysiu. Gerai, ką, turiu kuprinytę, užkasiu kažką. Aš tikiuosi, ten po to aš praplauksiu. Čia kažkokia ją baržą įleisi vandenį. Neaišku, kiek čia jinai stovės, ar čia jinai kažkur plauks. Nu, geras. Ai, čia nasileido šito, kuris gilina upės. Tai jisai turbūt po to pradės ten kažkur tolyn link plaukti. Labai tikiuosi. Nes jis man dabar užtvėrė visą kelią. Jo. Čia pilas smėlį, visą dugną dumblą gilina. Tai turbūt čia ir visos šitos pajėgos ir buvo sukviestos, kad šitą mažylį suleisti į upę. Bent jau aš taip įsivaizduoju. What the fuck? Panašu, kad čia miestelio įvykis. Man tai įdomiau, kaip čia visi naikintuvai aplinkui laksto. O ne kažkokio baržo suleidžia vandenį. Bet jo, vokiečiai labai čia susidomėjo. Lada, tu atsidaryš šliuzą, aš išplauksiu, tai čia visos akis bus į mane. Matot, kiek dėdulių. Ne vieno jauno. Man kažkaip vokiečiai visi senukai, nesuprantu. Toks nėra jaukus vaizdelis, bet čia žino dėl ko, dėl vėjo. Šiandien yra vėjukas, bangos kyla ir po to lipa per viršų. Nu, jeigu kažkuris vienas taip staigiai atsidarytų, tai
Iš kart sakau, galėčiau pradėti šaukti kamą bangą, nes ateitų tokia bangelė. Kai vežliukai nindzės būtų, nušluotų čia mane. Taip normaliai. Eik tu savo. Wow. Čia gal atidaro, juos nuleidžia. Žiūrėkit, prišnekėjau. Tuoj pareis man lengva bangelė. Ir šitas. Blemo hebra. Daugčių laikas man varytis. Nesrovėti dėja. Pavykė gali. Bum, bum, bum. Turim tai. Paleido. Bet taip. Na, aišku, dar čia nėra labai stipriai. Visas tris. Dar taip nemačiau. Jo, šiaip realiai kiek užtvankų praplaukiau. Būdavo kokia viena truputį paleista. O čia dabar visos trys, jo. Stipriai. O žuvis man žuvies nedavė. Bet žiūri, ten administracija irgi pakalus. Matosi, kad šliuzas nusileidinėja, panašiai atsidaro išplauką žmogus. Ne, velniop, duodam ant gazo, nuleidžiam vandenuko. Kažkaip taip nelabai adekvačiai. Visą šiandien antrą pusdienį nuogas ir kloju. Čil, geras oras, saulė, visur miškai. Yra vienas kitas miestelis, bet biškį giliau, tai tokia laukinė upė. Kodėlgi nenuogam, biškį degsiu. Nes dabar labai plemais nudegiau. Tai kojas, rankas, žodžiu. O plus rytoj jau bus lietus.
šiandien anksti stoju, nes čia ryte parašė labas rytas iš LRT. Sako, ar nori rytoj ryte gyvo meterį pašnekėti per messengerį susiskambinti. Gerai, sakau. Tai Lietuvos laiku 6.50, mano laiku 5.50. Tai jau nusprendžiau, kad čia stosiu 7 vakaro, smatuosiu vlogą ir kelsiuosi rytoj labai anksti. Nes būtų visai smagu ir kluojant jau upėje darytą live pokalbį. Tai 5.50 jau turiu būti baidariai. Jo. Ir rytoj bus lietaus. Rytoj bus lietaus. Šiandien va tokia saulėta dienelė. Paskutinė, nu ne paskutinė, 2 dienos lietaus po pusdienį. Kažkas tokio. Ir po to vėl kepyklo. Tai iš dalies visai gerai. Ir šiaip čia mes lyginant, kas per Lietuvos situaciją, kokie orai, tai čia mes Bahamai. Nu, toksai išplatėjęs Dunojus, tai reiškia tik vieną. Artėjom prie dar vienos užtvankos. Nu, tikrai. Negali nebūti kitų opcijų. Nu, čia dar. Bet čia jau neblogai. Lėktuvai dar vis skraido, ne lėktuvai. Sraigtasparnis, nu žodžiu. Gerai. Jo, kai jis išplatėja, tai ta tekmė irgi taip apstoja. Tik iššoko vėl įsimaudyt, atsigaivint. Šiandien gera dienelė. Houston, we have a problem. Pirma užtvanka su keliu normaliu, bet bėda ta, kad čionais nėr mygtukų. Šitas tai čia aukštyn, žemyn ir yra kažkoks burbulas, kuris nesisukioja, čia matau išraižymai kažkokie. Ir čia ką rašo, tai tipo su svirtim turi pasukti kažkaip. Iš kur svirtis? Pabogė? Nesivaizduoju. Šliuzas nemirksi, tai vadinas kaip ir veikiantis. Viskas čia su juo turėtų būti normaliai. Bet... Fuck. Kaip pasukti? Toko dar nemačiau. Neįsispaudžiu, nei traukiasi, nei stumiasi. Nei sukasi ranko. Ta prasme, net nežinau, ką daryti. Der sich melden sollte, damit das, der das irgendwie klären könnte? Das ist schon Feierabend, die sind schon alle zu Hause. Ach, okay, also die sind dann erst morgen da. Nu ką, situacija tokia, dar paskambinau savo draugui Arūnui. Gal kažkas žino, kas nežino, Arūnas su namuku ant pontonų plaukė per visą Europą iš dalies, nuo Kauno iki Marselės. Mes susipažinom 2018 metais, Nemune. Ir dabar jo namukas yra Prancūzijai. Jis dabar tik iš Rusijos grįžo į Vilnių, iš savo tėviškės į Vilnių. Ir dabar sakė, kažkiek karantinuotis reikės ir po to šaus į namuką Prancūzijai ir bandys damuš šį sezoną savo kelionį iki Marselės. Žodžiu, kosminis tripas. Tai aš jam paskambinau, sakau, žiūrėk, tokią situaciją turiu, vis tiek tu šliuzų, belie kiek priplaukęs su savo namuku. Paaiškinau visą tą. Nu, sako, nieko irgi ypatingo nepatarsiu. Viktorija susiskambino su šito pastato, žodžiu, tenais apsauginiu. Sakė, laukti ryto, ryte ateis darbuotojai ir, tipo, nu, padės, turbūt padės čia man viską susitvarkyti. Bet... Aš rytoj turiu 5.50 live transliaciją. Tai man reikės keltis 4 ryto. Šitie žmonės pradės dirbti turbūt nuo kokių 8 ryto. Tai aš turiu 4 valandas langą, tiesiog laukimo ir nesąmonė. Tai ką aš nusprendžiau, kad turbūt atlaisvinu aš tą baidarę ir aš ją užsitemsiu ant šitų laiptukų. Bus ką veikti, bet pustuštę turėčiau užtemti. Ir tada
trauksim ratukais per čia, per gatvę ir tenais nusileisim. Čia vienintelė opcija, nes, nu, laukti 8 ryto ir aš nenustepčiau sakyti, o čia impossible. Žodžiu, neturim tos rankenos ir traukis. Tai bus tik sugaišęs krūvos laiko. Tai einu apsižiūrėt, kas ten per situaciją. Nu jo, man reikia čionais. Ir laiptukais po to nusileisiu baidarę. Žodžiu, žaidimas, bet, nu, ne kitų opcijų. Keliukas toksai neblogas. Pradžiai miškelio toksai. Čia pabaiga miškelio. Tai tikrai prastemsiu, nieko blatno. O čia naisti iš viso asfaltuotas. Per kelią. Tai bus gerai. Sunkiausia dalis. Ir užtruks daugiausiai tai tos daiktus iškraut. Išsitrauk baidarę. Su ratukais čia greitai. Ir atsinešiu daiktus. Žadėjau 7 valandą vakaro stoti. Jau 9. Na, bet baidarė nuleista. Einu statytis palapinę. I'm just not the right kind of girl for you. You deserve somebody who's loving you. You shouldn't call me later. Promise it's for the better. I'm just not the right. Žodžiu. Pasiegė. Įsijungiu dabar tą nuodų. Jau kokia 10-15 minučių įsijungęs. Šitą. Thermocell vadinasi. Ir, nu, šiandien jisai nepadeda. Čia esmė tokia, kad jisai veikia nuo dujų. Čia įsistato dujų balionėlis. Čia yra ta, žodžiu, repeleno plokštelė ir kaista ir jis skleidžia tokį dūmą. Oficialiai neturėtų sudaryti kažkokį lauką nuo odų. Aš jį naudojau Skandinavijai, Suomijai daugiausiai. Kartais veikdavo,
kartais neveikdavo. Patys suomiai jį naudoja ir sako, jiems veikia. Ir aš nežinau, nuo ko čia priklauso, ar nuo uodų rūšių, nuo da kažko. Dabar tai visi jauni, labai mažiukai tokie pikti, tai kai sega, tai net nematai, bet taip skaudžiai, taip saldu. Tai va šitas žaisliukas šiandien nepadeda. Gal, jis man padėdavo kartais tikrai pasidaro toksai laukelis, kur nu, nėra tų uodų, arba jau, jų tikrai nėra daug. O dabar tai apstu visur. Tai manau, lendu aš į vidų. Vidui pavalgysiu. Aišku, turiu dar benzo. Turiu benzo, bet šiandien jau nesipurkšiu. Nu, žodžiu. Tai lendu į palapinę, ten pavalgysiu ir lendu montuoti vlogą. Tai ačiū, kad prenumeruojat. Turiu apdžiūvusiu 10 kartų ištirpusi batonėlį. Tai va, į trasą. Ir... Žodžiu. Iki ryt. Ant kitko, šiandien maždaug nuirklavau kokius 32 km. You deserve somebody who's loving you. You shouldn't call me later. Promise it's for the better. I'm just not the right kind of girl for you. Cause I got a rule.